Pergalę norėtume skirti ryto fanams, jie jos nusipelnė, taip mes pasitraukėme iš čempionų lygos, bet norėjome trinktelti durimis ir manau, kad žaidėjams tikrai pavyko, tikrai didžiuojusi jais, šiandien jie paliko visą save, visą širdį, mes buvome pagal ūgį tikrai mažesni, nusileidome ūgių varžovui, bet mes laimėjome kamolius, kas nebuvo lengva šiandien padaryti. Taip pat, aišku, galėjome sužaisti paskutinės kelias minutės žymiai geriau, bet mes dabar žaidžiam išėję visiškai iš savo pozicijų ir šiek tiek žaidėjai kažkur pasimetė, ko turbūt neturėjo būti, bet čia išsispręsim artimiausių metų ir to jau nematysite artimiausiuose rungtynėse. Jūsų klausimai? Trenerė, kalbant apie tą vangų startą ir paskui viskas pasikti antram kelinį, kodėl buvo du skirtingi tokie keliniai ir nepavyko užsikurti nuo pat pradžių? Na, visų pirma, mes labai akcentavome tas bonusą situacijas, mes tenai nepadarėme baudų, polime neradom, norėjome kažką labai sudėtingo žaisti, ko rytinėje treniruotėje neruošėm. Ir to pasikoj gavosi keli nesusipratimai, varžovas įmetė, kažkur rizikavom su varžovu 23 numeriu ir ten įmetė tritaškį, bet matėsi, kad rungtynės mes galime perlaužti ir jokios panikos nebuvo ir žaidėjai, kas be išeitų į aikštelę, jie tikrai atliko gerą darbą ir visi kreditai eina jiems. Atrodo, kad Rainas Bautrai, tas kartais per daug galbūt įmasi ant savęs, nulaužė derinius, kaip galima pasakyti, kiek jūs esate patenkintas? Tai kaip jis elgėsi aikštelį ir kaip jums sakasi jį sutramdyti? Toks jo žaidimo stilius. Norėtume, kad jisai imtųsi ant savęs daugiau lemiamojo atakos pabaigoje, ne pradžioje, ir tą mes turim čia, aš tą turiu išgyvendinti. Mes turime kamuolį judinti kur kas geriau, bet tas šiek tiek mes turime pakentėti, kol visi žaidėjai žais savo pozicijose ir tada, manau, mes atrodysime kur kas tvarkingiau polime. Kalbant apie trečią kėlinį, pakilo tas energijos lygis, agresyvumas, beveik pusę taškų pelnęs baudų metimais. Kaip pavyko tada per pertrauką užkurti komandą, kai žodžius įkvėpėt ir kas tai lėmė? Pirmoji rungtynių pusėje mes tikrai daug prasileidom iš savų klaidų ir kai varžovas pabėgdavo, mes nesukontroliuodavom vadinamos transition defense. Antroje rungtynių pusėje pradėjom tiesiog geriau paruošę metimus. Žinojom, kad kai metimas vyksta, kas yra atsakingas už galą, kas yra atsakingas ėjimo ant lentos ir to pasiekoje mes radom geresnį balansą, kaip grįžti į gynybą, o kai mes grįžom į gynybą 5-5, tai mes tikrai esam solidesni ir mes žinom jau atsakomybės, ką mes turim dengti. Ir ta pabaiga tokia buvo plus 11, tad 3 klaidos iš beveik pavyliai baudų metimai varamis tik. Ar per daug jau bandė tempti laiką, ar kaip tai viskas išsimušė? Ir tas, ir tempti laiką bandėm ir galbūt šiek tiek atsipalaidavom, varžovas jau žaidė vabank, bet aš čia paskutinės minutės prisimu ant savęs. Taip, ėmėme timeoutą, braižėm išsimetimą paprastą, tokį saugesnį, bet paprasčiausiai, kaip ir minėjau, esame dabar išėję biškį iš pozicijų. Ir tai puiki medžiaga prieš ateinančias vietinės rungtynės su Panevėžiu, kad šitą susitvarkyti. Jūs pats buvot per visą tą kelionę ryto čempionų lygoj, dabar vertinantą visą patirtį, visą sezoną. Ko rytui pritrūko galiausiai, kad rytas žengtų į kitą etapą? Pritrūko labai daug, kur mums nesisekė, tiek su komplektacija, visų pirma išskirčiau komplektacijos problemas, aišku ir traumų problemas, šiek tiek mums pakišo koja ir COVID-as, ir jo, mes padarėm daug klaidų ir mes tą pripažįstam, bet mes iš šitų klaidų pasimokysim ir kitie metį čempionų lygą sugrįšim žymiai stipresni. Jūs įmėjote apie komplektaciją, žinom, čia tarbūt viešai yra žinoma, kad kita Bensinos tartis lyga eina į pabaigos, kokia yra situacija ir kiek galbūt dabar tas datas vėl gali keisti baigus pasirodymą čempionų lygą. Su Keitu mes dar nieko nenutarėm, nes nežinom, kada Echodas grįš. Ir nežinom, kada mes pasipildysim sekančių didelių. Tai kol kas Keitas yra mūsų komandoje ir mes ruošimės Lietkabeliui su juo. O to kita sekančio aukštaugio paieškos, kaip sekasi? Turim sąrašą ir galvojam pasipildyti greičiausiai po FIBA langų. Bet čia irgi yra, kaip pasakyt, klubo viduje dar labai daug diskutuotinų dalykų ir mes norim išsiaiškinti visų pirma dėl Echodo situacijos. Jeigu atsakyti jūsų klausimą, mes norim išsiaiškinti dėl Echodo situacijos, o tada reaguoti. Echodas iki lango žaisti? Su didžiuliu klaustuku. Ačiū.
su didžiuliu klaustuku. Manom, kad jeigu pozityviai vertinant, tai atsigaus, jeigu taip saugiau vertinant, galbūt ir ne. Kalbant dar apie jūsų meninį tą patirtį, čia buvo krikštas europinėje erdvėje. Ar komanda kažkaip paminės, ar liekat kažko skoloj komandai? Na, Arnas jau užsiminė vėl, jisai sako, tai pirma buvo LKL pirma pergalė oficiali, dabar sako jau tarptautinė oficiali, jie nori tų kažkokių ar picų ar kažko, bet taip nepraeis lengvai, out of budget. Jo, tai nebus picų? Ne, šį kartą nebus, šį kartą nebus. Iš tikrųjų, kas buvo svarbiau dabar jums šitą pergalę? Tos dvi pirmosios pergalės ar daugiau komandai, psichologijai? Aš manau žaidėjams. Žaidėjams ir mums kaip visai komandai, organizacijai, visiems, netgi ir fanams, administracijai, visiems. Nes mes išsilgę buvom to, mes per paskutinės 10 dienų susigražinome tai, kas priklauso mums. Tai yra pasididžiavimas, už ką mes žaidžiam, kas ant mūsų krūtinės užrašyta. Tai yra pagarba iš aplinkinių. Ir tai yra pasitikėjimas. O pasitikėjimas labiausiai matomas žaidėjų veiksmuose aikštelėje. O tas susikūrimas, vėl tas pagyvėjimas visam to procese, tai yra jūsų indėlis, kapitono, ar čia tau permanas taip viską dar savo? Viskas po truputį turbūt. Ir kai mes jaučiame, kai mes treneriai jaučiame žaidėjų palaikymą, jie jaučia mūsų palaikymą, viskas, visa ta pozityvė energija mus nukreipia teisingesnė linkme ir nenorėčiau prisimti tikrai pats šito tų laurų kažkokių. Aš manyčiau, tai žinot, aš pavadinčiau šitaip, silpnose komandose niekas nelideriauja. Vidutinėse komandose lideriauja treneris, bet elitinėse komandose lideriauja žaidėjas. Tai manau, kad mes norime keliauti link elitinės komandos, kur žaidėjas irgi būtų kaip lyderis, kaip pavyzdys aikštelėje ir už aikštelės ribų. Ir aš manau, mes tokių žaidėjų turim. Ką pats sakė Donatas Zavackas? Jisai ten labai garsiai ir aiškiai kovojo ir su teisėjais. Kokia jo reakcija buvo viduje? Na, šiek tiek karštas buvo turbūt dėl teisėjavimo, dėl kažkokių momentų, bet irgi pasveikinama ir Donatą su pirma pergalė, prisidėjo vakar ir šiandien jau yra ir impulsas. Manau, tai paskatins, kaip pasakyt, mus visus judėti toliau ir Donatas yra jungiasi prie mūsų ir mums tikrai padės, jisai bus prie mūsų ir treniruotėse, ir video peržiūrose, ir tikrai mus pakels aukščiau. Ta prasme, mums reikėjo tokio žmogaus kaip Donatas, kuris yra krepšinyje, kuris nusimano krepšinį ir kuris labai jau kelis patarimus mums patarė, kaip viskas turėtų būti.